Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, stebintis šią tiesioginę transliaciją per lrt.lt, dvikova, kurią pristato Citadelė bankas. Mes esame Kėdainiuose, čia jau kitoje aikštelės pusėje, Mitose, buvo geras jo perdavimas ir Maingafičių. Atidaro rungtynės taškai, rodymą pakartojo, bet ir Lietuvos krepšinio lygoje. Namitas Ebo iš geros padėties, 3 leido Matas Vaitkus. Ir šį sezoną vietos Klaipėdos komandos rotacijoje 3 minutės. Lieka pirmajame kilinėje, Šiauliai turi dar 2 komandinės pražangas. Vitalius Kozys, 3 taškai. Šiauliai Kazino Admiral. Bleiksas, žingsnelis į šoną ir taiklus. Amerikiečio 3 taškų patakymas, nors specifal gal sezono startė visai neblogai, jos meta dualo. Čia Lukas Uliackas, 3 su pražangai kategorijų nuliukai. Net ir trečioji bandymų nevežys opti, bet neužpuolė, o kito aikštelės pusėje nieko. Rungtyniavęs kažkada ir Kėdainių nevežyje. Labai seniai tas buvo, čia dar. Girardas atakuoja po užtvaros ir atakuoja taikliai. Manga. Jerry Blakesas ir dar du jo taškai šį kartą su pražanga. 11-10 laimėjom. Antro kėlinį kol kas nevežys opti, bet čia ir vėl. Iš vidutinės distancijos. Kozys pamušė kamuolį, su juo Montvila, perdavimas Ignui Vaitkui ir atsakymas sėkmingas. Iš Vaitkus ne iš kart sugavo kamuolį ir čia gauno stogą nuo Kupšo. Ebo dar suspėjo atlikti metimą. Oh, yeah. Yra Martas Vaitkus atkumojo kamuolį puolime ir atiduoda į Jerry Blakesui. Šis labai elegantiškai pelno su Vitalium Koziu. Uliackas į kampą Romančenkai, ėjo Ebo į pagalbą komandos draugų. Paliktas už nugaros Nikerivanas, Kulvietis Jogėlai, Jogėla Čižauskui. Vitenis Čižauskas, jo, taiklus tritaškį. Maingafičius varosi kamuolį palei tritaškio liniją, duala bando laimę iš toli, 3 taškai. Šiandien traukęs nuo jo šiek tiek Tauras Jogėla, pabandė įsibėgėti dualą ir tą daro sėkmingai, 2 taškai su pražanga. O dėl kamuolio Uliackas ten atsidūrė ant parketo, tik dabar grįžta į ataką Lukas Uliackas, o Vytenis Čižauskas smeigė 3 taškai. Išmuša ten jam kamuolį be pražangos Nikerivanas, bet išsaugojo kamuolį Šiauliai Kazino Admiral ir šio Marius kamuolį prie jo Bleiksas. Saugojo kamuolį Girardas, Nikerivano užtvara, perdavimas nuo parkieto ir čia Leslį Nikerivano 2 taškai jau pirmų atsakymui. Josefas Girardas iš 3 taškų zonos, metimas netaiklus, Kozys ima kamuolį, Girardas pašokdina Bleiksą. Dar kartą netaikliai meta Girardas, Kulvietis čia per visą aikštelę ir mes keliaujam į pratesimą. 9. Kozys. Vėl sugražintas kamuolys Koziui, 3 taškai. Marius Valinskas iš kampo, proga puiki, proga išnaudota. Neįprastai daug minučių, kaip Citadelė KMT turnyre žaidžia Ebo. Uliackas iš kampo, 3 taškai. 3 taškais antro kėlinio pabaigoj. Amitas Ebo ilgai išsilaiko ore, pelno taškus. Viskas, šio atakos jau nebenori rengti Jerry Blakesas. 108-104 po pratesimo Šiauliai Kazino Admiral įsirašo pergalę Kėdainiuose.